Skanėje pristatom naujos kartos sunkvežimius. Kūrimas vyko labai ilgai, apie 10 metų, investuos daugiau kaip 2,1 milijardo eurų. Ir turim visiškai naujo dizaino kabiną, tai yra su plokščiom raidim S modelio kabina. Jis skirta pagrindinė tolimiems pervežimams, tai yra aukščiausio komforto, vairuotojo komforto kabina. Kaip manote, tai yra naujas visiškai dizainas pakeistas, atnaujinta priekinė dalis, yra labai padidintas aptakumas, sumažinta oro pasipriešinimas, kas iš karto apie 2% sumažina kuro suvartojimą. Be abejo, čia yra šitas modelis tai su mūsų flagmanu, 730 arklių V8 variklių, bet kartu yra pristatomas ir nauja 13 variklių serija, tai yra 410, 450 arklių jėgų varikliai, kuriuose yra atnaujinta kompiuterinės programos, o taip pat yra 500 arklių jėgų 13 litrų variklis, kuris yra vien tik su AdBlue, nebėra EGR-o. Pavarų dėžė yra irgi atnaujinta, pagrindintas pavarų perjungimas optikrųjų sistemoje, todėl pavaros jungiasi labai greitai ir labai švelniai. Išorinio elementų yra be abejo nauja vidutinė sistema, yra susiaurinta, kad pagerinti matomumą. Šoninės dalys irgi pasiaurintos yra, tai žymiai pagerina matomumą. Yra pastumta į priekį ašis 5 cm, todėl pasikeitė vairuotojo sėdėjimo poziciją. Vairuotojas sėdė labiau į kairį šoną, arčiau lango ir į priekį. Tai pagerina matomumą, taip pat mašinos valdomumą. Dėka to, kad ašis pastumta į priekį, 5% sumažėjo stabdymo kelias, kas yra labai svarbu saugumo požiūriu. Be abejo, pagrindinės naujienos yra kabinos interjero vidaus. Viena iš tokių naujovių, kol kas tai yra visiškai nauja sunkvežimių pasaulyje, tai yra šoninės oro pagalvės. Avarijos atveju apsaugantis vairuotojai iš šono. Visa tų pakeitimų esmė leidžia sumažinti kuro suvartojimą 5%, kas tikrai tai yra daug. Esant šiais metais tokiais labai sunkiai konkurenciniai kovai tarp vežėjų, tai yra žymiai sumažina sąnaudas.